Sveiki visi. Ką veikiate, tikiuosi jūsų gera diena. Tai aš sugalvojau tokį žaidimą. Jūs turit norėti labai gerti. Jūs galite ar paskui, ar rytoj padaryti šitą. Tai turit va tokį buteliuką vandens, taip? Jeigu turėtų. Nebūtinai tokį patį, bet tokio dydžio. Tai jūs, jeigu turit, jeigu neturit, tai prisijunkit, jeigu jūs norit. Tai yra... Taip, palaukit, aš šitą matį ištrauksiu. Ne! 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 Atėm čia. Einu. Nu čia nieko, čia šitas nesiskaido gerai. Tai yra va šitas va kaip buteliukas. Nu dabar pabandysim. Nu pabandysim tą čianką, gerai. 3, 2, 1. Ačiū, biškai beliko. Tai padėkit komentarus, ar jūs minėjate? Oh my god! Look at the Iki susitiksime kitą kartą. Ate.